Antradienio vakarą Žalgirio arenos amfiteatre gerbėjams savo knygą Andželinos paklodės pristatė Žalgirio vyriausiasis treneris Žuanas Plaza. Šio susitikimo iniciatoriumi buvo pats treneris, kuris sakė elektroniniu paštu sulaukiantis galybės atsiliepimų apie knygą. Šie atsiliepimai ir paskatino trenerį surengti susitikimą ir atsakyti į visus gerbėjų klausimus. Dalyviams treneris turėjo vieną prašymą. Žmonių buvo paprašyta ateiti savo aprangoje, turint nors vieną baltą detalę. Tai buvo įvykdyta. Renginio pradžioje, žvakių šviesoje skambant katalonietiškai muzikai, amfiteatras nusidažė balta spalva. Renginyje dalyvavo ir Plazo žmona Margarita, bei iš gimtosios šalies atvykusi mama. Renginio herojus scenoje pasirodė su savo šunimi Luna. Aktoriams skaitant knygos ištraukas, ekrane keitėsi trenerį labiausiai įkvėpę vaizdai iš Menorkos, Naujojo Orleano ir Paryžiaus. Pats strategas sakė, kad didžiausią įtaką jo kūrybai turėjo kelionės, jos padeda tobulėti kaip žmogui. Ačiū visiems susirinkusiems, tai puikus vakaras man. Manau, kad niekas negali tobulėti, jei nekeliauja. Manau, kad kas kart, kai paimdavau savo daiktus, iškeliaudavau treniruoti ir susipažinti su naujais žmonėmis, tai padėdavo man tobulėti kaip žmogui. Didelę reikšmę trenerio gyvenime ir kūryboje turi muzika. Renginio metu skambėjo atlikėjos Renatos Novo atliekami kūriniai, kuriuos parinko pats susitikimo iniciatorius. Renginys buvo baigtas pačia mėgstamiausia trenerio daina. Susitikimas turėjo trukti valandą, tačiau užsitęsė dvigubai ilgiau.